Labadiena, esu Eglė Patrauskinė, gyvenimo būdo koučė. Tad pagrindinė mano veikla yra prisidėti prie žmonių sąmoningumo, auginimo, stiprinimo. O su paauglys visų pirma susijusi tuo, kad esu pati trijų vaikų mama, iš kurių du jau yra paauglystėje, du sūnus, o dukra dar tik žengia į paauglystę. Tad visa ta didžioji patirtis ir ateina būtent iš buvimo mama ir šeimos. Taip pat su paaugliais teko labai daug bendrauti tuomet, kai dirbau mokytoje. Ir norėčiau pasidžiaugti, kad pavyko su jais užmėgsti tikrai glaudų ir gerą ryšį. Na ir šiuo metu taip pat irgi netrūksta tikrai to bendravimo su paaugliais ir su jų tėvais taip pat. Kaip prieiti prie paauglio ir kaip jam pasakyti tai, ką norisi, prie to paauglio, kuris turi valgymo sutrikimų. Nors tai ir yra vadinami valgymo sutrikimai, bet, kaip žinia, tai yra psichologinio pobūdžio sutrikimai, kylantis esant psichologiniams problemams. Todėl ir gydant, pirmiausia, yra pasitelkiamas emocinės sveikatos stiprinimas, gerinimas, atstatymas. Ir jeigu būtų trumpas atsakymas, kaip prieiti prie paauglio, tai tas atsakymas būtų kalbėtis. Visgi čia reikėtų išsiplėsti. Drįstu pasakyti, kad jeigu jau paauglys turi valgymo sutrikimų, tai reiškia ryšys tarp jo ir tarp jo tėvų nėra pakankamas, nėra geras, nėra nuoširdus, todėl tie sutrikimai ir kilo. Dažnai girdime tėvų sakant, kad aš tai su savo to paaugliu tai kalbuosi ir aš skiriu jam laiko ir siūlau veikti kažką kartu, jis atsisako, jis su manim nesikalba, jis mane ignoruoja. Tai taip, jeigu to ryšio nėra su vaiku, tai todėl jis ir nesikalba su jumis. Tad pirmasis uždavinys tėvams ir būtų, kad atkurti tą santykį su vaiku, jeigu jis buvo, arba tiesiog jį dabar imti ir kurti, pradėti kurti iš naujo. Ir taip, čia labai reikia didelio noro ir daug kantrybės. Bet kaip žinia, jeigu yra noras, tai mes viską galime pasiekti. Pradžioje patarčiau tėvams tiesiog kuo daugiau leisti laiko kartu su savo vaiku arba šalia savo vaiko ir pradžioje net neinicijuojant pokalbių, o tiesiog laukti, gaudyti momentus, kuomet jūsų paauglys norės jums kažką pasakyti. Ir kuo daugiau vaikas tėvus matys jaus šalia, tuo daugiau galimybių atsiras bendriems pokalbiams. Juk ir mes patys puikiai žinome, kad ne visuomet ir ne su visais norime kalbėti apie kažkokias problemas ar kad kartais ir malonius dalykus, bet ne kiekvienu momentu. Tam geriausia rasti tinkamą metą. Tai lygiai taip pat ir su jūsų vaiku. Jis neturi su jumis kalbėtis tuo met, kai jūs tik tai norite. Turi norėti ir jisai. Tai tėvai galėtų siūlyti, inicijuoti buvimą tą su paaugliu, siūlant įdomias malonės abiems pusėms pramogas, siūlant kartu atlikti kažkokius tai ruošos darbus, namų ruošos darbus, pasisiūlyti, padėti, gal atlikti namų darbus, jeigu reikalinga tokia pagalba. Tiesiog ieškoti bendrų interesų, bendrų laiko praleidimo būtų. Ir tuomet, kai jau išgirsit, pamatysit, kad paauglys sako jums kažką ar nori kažką pasakyti, tuomet jau reikia atidėti visus kitus darbus vėlesniam laikui, atidėti į šalį ir klausyti. Klausyti, ką jums sako vaikas
nepertraukinėjant, nepatarinėjant, neperšant savo nuomonės, tiesiog klausyti, pasitikslinant detalės, perklausant, ar gerai supratot mintį ir bandyti tiesiog suprasti, kodėl jam kyla tokie jausmai, kodėl jis elgiasi vienaip ar kitaip. Labai svarbu yra pagirti paauglį, pastebėti dalykus, kuriuos jisai daro gerai, kuriam puikiai pavyksta atlikti. Jeigu šiuo metu tokių nėra, sakykime, tai prisiminti iš praeities, aptarti, padrasinti, kad va, tu tuomet taip va, puikiai pasielgiai, taip puikiai išmokai, taip puikiai kažką padarėjai, tai tikrai gali, reiškia, padaryti ir ateityje tą. Ir būtent visam tam pokalbiui labai puikiai pasitarnauja koučingas kaip įrankis. Nes jisai būtent yra apie tai, kad mes turime aktyviai klausytis. Tai yra nebandant susikurti kažkokių tai ten vizijų ir savo teorijų, o tiesiog klausyti, pasitikslinant, ką žmogus sako, ką jisai nori pasakyti. Ir kartais reikėtų ir suprasti tą dalyką, kad netgi tas pats žodis yra vieno žmogaus suprantamas vienaip, kito žmogaus suprantamas kitaip. Bet jeigu kažkokia mintis neaiški, kalbant ir su vaiku, pasitikslinti, perklausti, ar tu tą turėjai omeny, ir jisai atsakys. Ir tada neliks kažkokių tai neaiškumų. Ir laikui bėgant tie pokalbiai tikrai taps ilgesni, atviresni, nes paauglys pamatys, kad pajaus, kad jis jums yra svarbus, kad jūs girdite ir priimate jo nuomonę, kad gerbėte jį ir bus, tokiu būdu bus skatinamas ir auginamas ne tik ryšys tarp paauglio ir tėvų, taip pat ir auginama paauglio savivertė, kas yra labai svarbu ir gydantis nuo valgymo sutrikimų ir tolimesnėme gyvenime žmogui tai yra labai svarbu. Kaip kalbėti su paauglio tėvais? Ar juos gąsdinti, ar juos raminti, ar juos skatinti kažkaip tai? Tai kalbantis su paauglio tėvais, su paauglio to, kuris turi valgymo sutrikimų, jokių būdų nereikia tėvų bauginti. Nes ir taip greičiausiai jie patiria stresą, baimę dėl to, kad jų vaikas turi tam tikrų problemų. Todėl papildomas kažkoks tai grasinimas, kad jeigu to nesilaikysi tam tikrų taisyklių, tada bus dar blogiau, tikrai nieko gero nepadarys, tik dar labiau kels stresą ir įtampą. Ir netgi gali sukelti situaciją, kai tėvai ims kaltint save, jeigu dar iki šiol to nedarė, kad dėl jų vienokių veiksmų ar neveikimo atsirado tos problemos pas jų vaiką. Tad jeigu jau tėvai kaltina tuo save, tad labai svarbu ir jiems šioje vietoje įsisąmoninti, kad praeities mes jau nebepakeisime. Kas vyko, tas vyko. Mes galime pakeisti įtakoti ateitį. Mes galime ją susikurti tokią, kokią mes norime. Tad iš tos praeities reikia sustoti, reflektuoti, pasimokyti iš tų klaidų, padaryti išvadas ir nusistačius tam tikrus tikslus, jie neturi būti kažkokie tai grandioziniai, labai tiesiog mažą tikslą ir jų siekti. Ir jūs siekti mažais žingsneliais einant į priekį. Ir kiekvieną tą mažą žingsnelį vertinti kaip pasiekimą,
ir pasidžiaugti juo. Pasidžiaugti, kad va, nors ir vieną žingsnelį per dieną, bet mes pajudėjome į priekį. Tai yra labai svarbu. Kitas aspektas, ką galima būtų patarti, pasakyti valgymo sutrikimų turinčių paauglių tėvams, kad geriausias pavyzdys yra jie patys. Tad jeigu dar iki šiol negyveno sveiko gyvenimo būdo, tai yra labai puikia proga pradėti. Laimės visos pusės ir visom prasmėm. Tad užsiimti, pabandyti naujas kažkokias sportinės veiklas, tiesiog daugiau vaikščioti gamtoje, gaminti kartu su paaugliu sveikus patiekalus namuose, domėtis, kokie produktai, kaip veikia. Nes žinios, žinojimas apie tai, kaip produktai įtakoja mūsų sveikatą, tiek fizinę, tiek emocinę, tai irgi yra svarbu, nes žinios jos padeda tokį, turėti aiškumą, o turint aiškumą yra daugiau ramybės. Taip pat dar norėčiau paliesti aspektą dėl tam tikrų produktų vartojimo. Būna dietologai, sakykime, sudaro planą, ką galima valgyti ir ko negalima. Ir žmonės, tėvai ar ir paaugliai kartais labai griežtai jo laikosi. Iš principo, jeigu jie dėl to nestresuoja, tai yra gerai, bet kartais tas perdėtas stresas, perdėta įtampa, kad žiūrėti, oi, gal čia aš tą suvalgysiu, tai man čia iš vis bus blogai, arba vat, būtinai reikia tą šiandien suvalgyti, nes vat, vakar nevalgiau to produkto. Tai visa tai kelia įtampą, kelia stresą ir vėlgi tik didina tos psichologinius sutrikimus, kurie tikrai nepadės gydant valgymo sutrikimus. Todėl kartais gal galima ir suvalgyti kažkokį tai ir nesveiką produktą, sakykime, kuris neįtrauktas į kažkokią sveikų produktų sąrašą. Tačiau jeigu jums tai teiks malonumą, jeigu paaugliu tai teiks malonumą, tai leisti jam kartais tai suvalgyti, nes geros į emocijos yra labai labai svarbu gydant taip pat ir fizinį kūną, fizinius kažkokius tai sutrikimus. Ir vėlgi tai galėtų būti bendras praleidimo būdas, vienas iš bendro praleidimo būdų kartu su tėvais, kažkur tai nuvažiuoti į kavinę, į kažkokį restoraną ir suvalgyti tai, ką norisi tuo metu suvalgyti. Tad kaip minėjau, koučingas yra, koučingo specialistai tikrai galėtų būtų naudinga tėvams apsilankyti pas koučingo specialistą, kur sesijų metu jie patys galėtų pirmiausia nusiraminti, suvokti, suprasti, kur jie šiuo metu yra ir kur jie nori nueiti. Kaip pamatytų, kaip reiktų kalbėti, kaip koučingo specialistas kalba su jais. Galima analogiškai taikyti tokį kalbėjimo būdą, kalbant su savo vaiku. Ir ačiū ir jums. Ačiū, kad prisidedat prie visuomenės švietimo. Ir dar pabaigai norėčiau pabrėžti, kad visa tai, ką kalbėjome apie bendravimą tiek su paaugliais turinčiais valgymo sutrikimų, tiek su jų tėvais, kad visa tai tinka ir bendraujant
su žmonėmis, kurie neturi jokių sutrikimų. Tai būtų ir prevencija, ir geros emocinės sveikatos palaikymas. Bendrauti, kalbėtis, būti šalia, jausti vieni kitus. Ačiū.